Taip, ir štai matome šiek tiek labai dalyvių fiestoje ir tuo mes jūs paklausinėsime. Labas. Labas. Ką jau fiestoje išbandė? Batatas. O ką dar? Futbolą ant čiužinių. Man tai labiausiai patiko vakarykštis planas. Vakarykštis planas. Jums šalta? Truputėlį. Tai gal dėl to, kad nedalyvavot visokiose rungtyse? Gali būti. Galiu. Sveikas, Kristijon. Jūs čia kažkaip irgi dalyvavo tuose gal šokinėjimuose, ar ką čia veikėte? Vedžiau su Vėjūne ir mūsų asistentėmis Lindihopo pamoką. Ir susirinko daug žmonių, tiesiog publika ošė. Ir šimtinė minė susirinko sušokti Lindihopo, pasimokinti pagrindinį žingsnelį. Ar jie turi potencialą kokį nors šokti? Turi, tikrai labai didelį potencialą, taip. Ir tikrai aš dedu jos daug labai vilčių ir lauksiu jų Lindihopo pamokose. Kur einat? Kur einam? Jis prie scenos. Labadiena, iš kur jūs esat? Iš Lazdy rajoną. Tai ar dalyvavot kokioje rungtyje? Vyte visus ten fotografuoju, nes pamatysi daug nuotraukų. Padėjom fotografui prikviesti žmonių. O tai čia savo narysė tokia buvo, ne? Taip. Nu, nelypė, jisai buvo mes savo noriu. Papasakos, kaip čia eisena nuo kaip miestos čia tai? Iki tenais. Tai pro čia, pro čia. Labai diena, žiūrėkit, čia pamestų daiktų sandėlis, ar ne? Ar daug buvo daiktų pamesta per jaunimo dienas? Kažkaip, sakyčiau, atsakingas. Nemėto savo kuprinėlių. Neišsiblaškę, ramybės. O kokie daiktai labiausiai einamiausiai pamesti? Tušinukai kokie. Ai, tušinukas pamesta. Jo, nesusirašinė. Ar jau buvote Akropolyje? Ne. Tai koze. Koze. Laisvė žmogus be tiesos, žmogus be dievo, žmogus be žmogaus. Klausyk, jis kviečia man tik širdimi. Pasaulį keičia, ar tu tuo tiki? Tu pamatink save tiesoje, tu pastebė. O ką čia filmuojat? Čia koks filmas naujas? O iš kur jūs esat? Iš Paberžės. Paberžės? O kurios Paberžės? Nežinau, Lietuvoje yra kelios Paberžės. Jo, iš Vilniaus rajono. Vilniaus rajono, ten kur gyveno tėvas Stanislavas. Taip. Tai kiek ten žmonių yra Paberžiai? Jūs ir kiek dar be jūsų? O jūs ten turite kažkokį jaunimo centrą ar parapiją tiesiog? Parapė ir mūsų parapės jaunimas, mūsų grupė turim, Randeo Anima. Ei, patrašino parapijos jaunimą. Kokios entuziazmas, kiek daug rankų. Ar dalyvavote jaunimo dienų fiestoje? Ponas. Ten aišku, tie pripačiami dalykai buvo labai faina. Ten, kur 5 metų vaikams? Nu jo, bet ten ir man visai patiko. Ir vyresniem? Taip, jaunių vaikams mes galime. Ne, šiaip jaunesniem, bet ir man ten patiko. Ar laimėjot ką nors? Laimėjom. O ką laimėjot? Smagų vaiką, o žiauriai gerai. Kuri labiausiai rungtis jums labiau patiko? Eik, tu nežinau, ten visos žiauriai geros. Visos geros? Jo, tas wipeoutas, kur sukas, žiauriai geras. Bet čia tik tais prieš pat galą, žinai, pabandėm, nes jau baigės, tai vos įsiprašėm, kad davė pasibandyti. Sveikas. Sveikas. Tu buvai pagrindinis organizatorius Lietuvos jaunimo dienų fiestos. Ir kaip manai, kaip nusisekėt fiestą? Manau, geriausia fiesta, kame buvo įvykę visoje Lietuvoje. Jo, mes paklausinėjom žmonių jaunimo ir sakė, visai labai labai patiko. Nu, aš ne tik atsakyčiau visai, bet labai labai patiko. Labai, visi teminiai užsiėmimai buvo užpildyti visais žmonėmis.